Šį kartą noriu visus pakviesti į parodą. Tai yra tapytojų paroda. Ją mums atvežė Lietuvos tautodailininkų sąjungos pirmininkas Jonas Rudzinskas. Ir tai yra būtent šios sąjungos Vilniaus skyriaus menininkų darbai. Menininkų tapytojų. Ir ši paroda yra skirta Vilniui švenčiančiam 700 metų. Atėję jūs pamatysite labai įvairią tapybą. Ir primityvę tapybą, ir menininkų, kurie yra labai žinomi. Šį kartą mūsų parodų erdves puošia 42 menininkų darbai. Darbai yra labai įspūdingi, labai gražūs, yra kur paganyti akį. Ši paroda pas mus veiks iki rugsėjo mėnesio pabaigos. Tad besivaikščiodami, užeikite į kultūros namus, pasigrožėkite ir šią puikią parodą. Jeigu bus norinčių, tai ir per žolines galėsite aplankyti šią parodą užėję į kultūros namų antro aukšto foje. Thank you.